Labą dieną, gerbiami futbolo mėgėjai, mylėtai. Mes neįprasto pastaruoju metu, Tomas Vitkauskas, labai pavojinga situacija, Manzonas, kamuolys lekia šalia vartų, pirmoji. Taka, kurioje dalyvavo Aleksandras Lepšinas, būtent jis, man atrodo, atliko tą perdumą, dar vienas smūgis į vartus ir gali būti pavojingas Sirgėdas. Nuveda ten Nesas Mickevičius, kairė koja smūgioja Gratas į Sirgėdas, Tomas Vitkauskas kamuolį gaudo. Kad grįžo, na, aišku, komanda pasikeitus, vėl kampinis. Donatas Kazlauskas, kaip sakoma, ojojoj, Mikelionis, kaip klysta Deividas Mikelionis ir dabar Sirgėdas. Gražus vadinami judesiai smūgis. Kazlauskas prieš Koliatko, vėl Kazlauskas ant kojų, Kazlauskas. Krenta 11 metrų baudinys ir Donatas Kozlauskas. Manzonas prieš Deividą Mikelionį. Deividas Mikelionis, bravo! Ne pirmas ir ne antras 11 metrų. Tas žaidėjas yra labai pavojingas. Gratas Sirgėdas taip pat. Sirgėdas užsikerta, Sirgėdas kamuolį. Sirgėdas kaip kovoja, Sirgėdas ir... Nors Trakai dabar atakuoja. Vorobjovas dešiniuoju kraštu. Borovskis. Valdemaras Borovskis vienu lietimu smūgis į... Jam tenka būti labai atsargiam. Lukša. Kazlauskas, Manzonas, apsisuka Manzonas, tačiau smūgis nepavyksta. Vėl ataka. Ir standartinė situacija. Numestas kamuolys, Napkauskas, smūgis šalia vartų. Šalia buvo gan patogiai įsikūrė Kauno Žalgirio gynėjai, bet dar viena Trakų ataka. Vėl Kazlauskas, 1-0! 1-0, puikus perdavimas ir Trakai 85 minutę įsiveržė į priekį ir šio įvarčio jau niekas iš Trakų neatims. Vėl graži ataka, perdavimas ir kaip Donatas Kazlauskas susitvarko su kamuoliu šalia. Ir tada Trakam įmušti nepavyko, bet dabar viskas buvo kitaip. Manzonas atmeta kamuolį. Krenta Trakų žaidėjas, bet tai netaip ir svarbu. Rungtynės baigtos. Manfredas Lukienčiukas skelbia, kad Trakai laimėjo.